Labas vakaras, jūs žiūro dviračio žinias. Sveiki, o žinios liūdnos. A kodėl liūdnos? Energetikos ministras šitas... Šitas... Kreivys pasiekė, kad artinasi tobulą audrą. O kodėl jūs pradedate orais laidą? Šiaip tradicija laida yra baigti orais, o jūs pradedate? Mano mielas metaforogose nesusigaudantis spėliuk. Šiuo atveju tobulą audrą reiškia, kad į vieną laiko tarpą susimėtė tiek daug aplinkybių, kad gaunasi, kad gausis toksai... Nu, blogai energetikos sektoriuje bus. Didelės bėdos turi. Didelės bėdos praktiškai, praktiškai subinė. Oi, vos nepasakiau to žodžio. Nu, matot, energetikos, kaip sakant, paklausa stipriai auga. Ir žinot, pasiūla nebespėjo pagal paklausą. Jau, tai ačiū, čia būtų tik maža audrutė. O matot, mes turim dar ir konservatorius valdžioje. Tai čia vat, visos ta, dar viena aplinkybė tobulai audrai. Nu, rinkėjai taip patys pasirinko. Ir už tai dabar moka aukštą kainą. Mes turėjom Kubiliaus, turėjom tobulą krizę. Dabar mes turėsim tobulą audrą. Tai dar išrinkim mes va tuos pačius ir pamatysim, kaip atrodo tobulas tsunamis. Nu, Lietuvai būdavo audrų. Nu, kas pato elektrikai sutaisydavo ten, pataisydavo laidus, miškininkai tenais išvartytus medžius surinkdavo ir gyvenimas tęsdavosi savo vaga. Toliau. Pauzirį, jeigu šitą tobulą audrą nenuraus rinkėjams stogų, gal kažkada ir sugrįšim į seną vagą. O dabar svarbiausia yra per žemoti. Nes tik nuo žemos priklausys, ar valdant iš dabar šitą valdžiukę išsilaikys iki kadencijos pabaigos. Nu, žiemo dar neprasidėjo, bet prasidėjo mūsų laida, kurioje pamatysit. Elito kaukių baliuje labiausiai trūko elito ir kaukių. Mokslininkai bando išrasti juodosios skylės taromatus. Tokius, kurie prarytų viską. Valstiečių pirmininko rinkimų spektaklyje Giedrius surplys atliks demokratijos vaidmenį. Kas per pavardė? Nu, čia kažkokios svirplio pavardė. Sūrskio girdėjot, kad policija pradėjo tyrimą dėl elitinio renginio Naktis Venecijoje. Aiškinasi, ar dalyviai dėvėjo veido kaukę? Nu, aš pilnai suprantu elito problemą. Įsivaizduokit situaciją, susirenka žinomi veidai ir turi kavoti savo tos, vadinkim, jos veidus po kaukiam. Ir tap paprastais veidais, tai nežinomais veidais, paprastais žmonėm. Užjaučiat elitą, aš maniau, kad džiaugsitės, kad taisyklės visiems vienodas. Problema ne ta, kad visiems taisyklės vienodas. Problema ta, kad elitui tą pačią baudą susimokėti yra žymiai lengviau negu vargo pelį. Esame prie valdovų rūmų, kur šeštadienį vyko labdaringas ir ištaigingas renginys Naktis Venecijoje. Šiaip eiliniams žmonėms tai Naktis Venecijoje yra tiesiog daugiabutyje sprogo vandentiekio vamzdis. Tačiau čia rinkosi ne eiliniai žmonės. Ir vis dėlto net elito atstovams gręsia nemalonumai. Policija pradėjo tyrimą, ar visi ten esantys neeiliniai žmonės, visas elitas, dėvėjo kaukes. Apie tai kalbėsiuosi su renginį organizavusios įmonės Olivie Salotų komunikacija, ponia direktorė. Ponia Agne, susipainiau, susijaudinau, klausykit, taip gražiai atrodot, jau trečiadienis, o jūs dar su ištaikinga balinė suknelė. Na, žinot, kiek suknelė ir kiek visas pasiruošimas kainavo. Tikrai per vieną vakarą už tokią sumą neįmanoma išvaikščioti, šiaip malonu, kad domitės mūsų renginiu, bet domėtis reikėjo šeštadienį, Būtumėt labai gražių nuotraukų padarę. Mes labiau domimės, ar renginio dalyviai buvo su kaukėmis. Tai aišku, kad su kaukėmis. Renginys vyko Venecijos karnavalo dvasioje ir visiems dalyviams buvo kaukės privalomos. Bet kalba eina ne apie tokias kaukės, o apie kaukės, kurios dengia nosį ir burną. Renginyje iš tikrųjų dalyviai dėvėjo unikalias dizainerių ir meistrų kurtas kaukės. Ir jeigu šitos kaukės buvo padarytos meistrų taip, kad jos nedengė burnos, reiškia, taip ir turėjo būti iš tikrųjų. Neturėjo tai būti. Renginys vyko viduje, o kaukė turi dengti nosį ir burną. Tai jūs bent jau galimybių pasus tikrinote? Brangutė, čia dalyvavo žmonės su tokiomis galimybėmis, kad joks galimybių pasas jums tokių galimybių nesuteiks.
Niekada. Na, tai su savo tom neįlinėmis galimybėmis galės tie žmonės ir susumokėti po 500 eurų už kaukių nedėvėjimą. Labai gerai, kad užsiminėte apie pinigus. Tai buvo labdaringas renginys, kurio metu buvo surinkta apie 25 tūkstančiai eurų. Na, bet jeigu paaiškės, kad renginyje kilo naujas COVID židinys, tai reiks išleisti dar daugiau. Ir ne jūsų pačių, o mokesčių mokėtojų pinigų. Viskas gyvenime kainuoja. Ir jeigu žmonės šalyje nori turėti savo elitą, tai reikia būti pasiruošus, kad reikės susimokėti. Na gerai, jeigu jau ten rinkosi tokie žymūs, tokie svarbūs, tokie dideli žmonės, tai tie 25 tūkstančiai eurų per visus, nu ne tokia jau didelė ir suma atrodo. Tai čia viskas, kas liko. Išlaidų buvo nepalyginamai daugiau. Pati paskaičiuokit makiažas ir šukuosena. Tai čia mažiausiai 200 eurų, suknelė nuo 1000 eurų, bateliai bent jau 800 eurų, jeigu dar koks papuošalas ar kaukė su Swarovskiais. Tai minimum kiekviena moteris turėjo išleisti bent 3000 eurų. Sakyčiau, kad tai tikrai yra nemaža suma auka. Tai štai ir klausimas, kiek liko aukoms nuo tos sumos? 25 tūkstančiai. Aišku, jeigu reikės susimokėti tas baudas už kaukės, tai liks dar mažiau. Tiesą sakant, gali kaip ir nieko nelikti. Gali tai būti, kad renginys nuostolingas ir vėžių sergantys žmonės turės primokėti, kad padengtume labdaringo vakaro išlaidas. Nu, bet gal policija nebus tokia žiūri. Bet organizatoriams gresia ir 6 tūkstančių litų bauda. Ne, bet čia yra tik tai Lietuvoje šitai vat įmanoma. Darai kilnų darbą ir už tai dar gauni baudą. Ir ne litais, o eurais, jeigu ką. Na jo, na bet ne už kilnumą gi buvo duota ta bauda, o už kaukių nedėvėjimą. O jūs gal tikrinote kažkaip tuos dalyvius, kurie ateina ten, testavote juos? Nu ką čia tikrinti, čia visi savi. Draugystės, kurios patikrino gyvenimas, bičiulystės, kurios išlaikė laiko testą. Gal reikėjo tiesiog susilaikyti nuo renginio, kol tokia nepalanki epidemiologinė situacija. Baikit. Tikras elitas negali sustabdyti savo dosnumo. Todėl jau šiandien informuoju, kad mes rengsime ir daugiau tokių puotų. Artimiausiu metu vyks elitinis Helovino vakarėlis, naujametinis žiburėlis, Rio stiliaus karnavalas. Tik dabar visur būsite su kaukėmis. Įsiklausykit. Rio, Helovinas, karnavalas. Nu, ten visi būna su kaukėmis. Ah, nu, tai jeigu jau taip, tai šiaip paėmus jau ir laidotuvės kaip kaukių balius, nes privaloma dėvėti vidui kaukės. Na, tai reiškia, kad renginio samata bus didesnė, nes reikės dar ir baudas įskaičiuoti šalia kitų išlaidų. Bet aišku, mes kitą kartą nedarysime tokios klaidos, kokią padarėme Venecijos naktyje. Kokia klaida? Na, kad nepakvietėme Remigijaus Žemaitaičio, tai kitą kartą pakviesime, kad nereikėtų skundų rašinėti ir purkštauti. Ir kaip mes elitas visą laiką juokaujam, kad kefyras visada pavydi, kad jis negrietinėlė. Na, dabar matau ir elitas juokauja kaip melžėjos. Na kągi, dėkojame tada už atsakymus įmonei Olivier Salotų komunikacijos ir ką, mes grįžtame į studiją. Turėtų įvykti už poros savaičių, taip. Gerai. Gerai, lauksim jūsų. Nu ką, Seimas bent jau iš antro karto nubalsavo už 100 eurų išmoką senjorams, pensininkams už skiepą. Tai šitas skiepo vakcinacija įgauna pagreitą? Neįgausi. Aš kur pačiam toks pesimizmas? Paprastoji matematika. Jau skambina mano senelis stribui šeimynos daktarė. Jau kad įkalbinėjau ateiti, kad jau giria tos skiepus. Gerai, kad nugirdau laiku, būtų išdūrusi senuką. Nu ir ką padarėt? Perėmiau telefoną laiku ir uždaviau tokį
klausimą, antrą argumentą tai gydytojai, kuris sutriuškino visas valdžios ir valdžios žmogų ir farma mafijos ir gydytojų užmačias. Tai koks tas klausimas ar argumentas? Taip, kas buvo tenas, kad mes sučiūrėjome. Užsičiaupkit. Sakau jai, va, šitaip sakau. Okei, sakau. Gerai. Norit 100 eurų duoti senoliui už skiepas? Okei, sakau. Senolis mielai jūs paims, bet į ligoninę nepateks. Nu taip, visi laimė, tokia win-win situacija. Tai kad laimėjimas netolygiai paskirstytas. Ligoninė, įskaičiuojant degonio aparatus ir visus tos gerybių aparatus, ir plus dar visokius, kad ten išneša utka iš pat tave. Ligoniniai, ką ten dar... Lašelinė, buvo, tai susiskaičiuoja, kad kurtais 50 tūkstančių eurų už vieno žmogaus yra ligoniniai... Paligoninimas. Taip. Valstybė sutaupytų miržiniškas sumas. Valstybė. Ne valstybė, mano senelis Stribas. Jis pasiskiepina, nesusirga ir sutaupo 50 tūkstančių eurų, pats gauna tik 100. O ką, mažai? Nepateisinamai mažai. Aš taip ir pasakiau šeimininiai gydytojai, kad senelis iš tokias kapeikas nesivakcinuos. Jis sutaupo 50 tūkstančių, tai duokit seneliui, nu bent 10 duokit. Arba bent jau 5 duokit. Tūkstančių. Ne? Nu, taip. Žinokit, nelabai vieto jūsų čia godumas. Godumas? Čia ne godumas, o teisingumas. Senelis sutaupo didelius valstybės pinigus ir jam turi už tai būti tinkamai atsidėkota. A jums nebaisu, kad jūsų senelis gali numirti? Jisaigi rizikas grupiai priklauso. Baisu. Bet čia vėlgi padėkokim mūsų šauniai matematikai. Kokiai matematikai? Jeigu senukas numirs, tartimiesiams yra išmokama 320 eurų numirėlio išmoka. Tai čia yra daugiau negu 3 kartus už savo skiepalą, kur siūlo Šimonytė. A ką pats jūsų senelis galvoja? Senelis pastaruoju metu kupinas jėgų ir vilties. Jis turi gyvenimo tikslą. Kokį tikslą? Kad sugrįš Blinkevičiūtė ir taip pakels pensijas, kad norėsis tik gyventi ir dar kartą gyventi. Nu jo, šiaip senukus gal geriau gali įtikinti Blinkevičiūtės skambutis negu šimtinę eurų. Azeriai, leiskite, aš jūs šiandien pavaišinsiu virtų liežuvį su majonezu ir žirneliais. Televizijos bufete, ką jūs į tai? O, čia kaip prabangiai, čia, taip, žinot, televizijos bufete nustebęs. Neįsit į montuotojo valgyklą? Vakar buvo ta diena, kai pridaviau visą per vasarą susikaupusią tarą į gerbiamą taromatą. Vasaros būta geros, oi, galėčiau sauliaisti netgi šaltą užkandį stiklių restorane. Kai būna kripto turtuolį, tai jūs toks taro turtuolis. ir tarpsiu dar didesnis turtuolius tapsiu, kai taromatai pradės priiminėti slonikus be dangtelių ir senus butelius nuo jauno vyno. Sveiki. Pastaruoju metu tai ne tik pasisveikinimas, bet ir labai populiarus klausimas. Aš esu Romas Sadauskas, dzūkas, grybautojas, žurnalistas ir visus tuos tris dalykus sugebu daryti vienu metu. Turbūt jau atkreipėte dėmesio į mano gražiasias pirštinės. Pirkau Veisiejų turguje. Paprastai laidoje aš kalbinu svečius. Šiandien nusprendžiau nieko nekalbinti, o pašnekėti ir papasakoti jums apie dzūkiškas pirštinės. Labą dieną! Atsiprašau, mes čia laidą filmuojame. O, tai labai gerai. Žiūrėkite, aš jums parodysiu, kiek pririnkau. O. O, vos keli žingsniai į mišką ir va, kiek gerybių pririnkau. O. Aš maniau, kad akcija darom yra pavasarį. Aš vykdau akciją priduodam. Ką priduodat? Viskas, kas tilps į taromatus, tai Seime yra tokia idėja, kad kuo daugiau pririnktų į taromatus, tai žodžiu, ten stikliniai, čia senoviniai, buteliai. Tai va, aš ir renku. Va. O, tai... Rimtai? Jūs žinot, ką jūs tada sėskit ir papasakosite apie visą šitą reikalą, nu visi įdomiau bus, nu, negu apie romų pirštinės. Tai dabar žiūrėkit, pasakysiu action, nu tu tai žinai, abu du kalbatės apie viską. Ne vienu metu. Dėmesio, action! Va, kiek surinkau, o paskui nešiu į taromatus. Gal kiek paskubėjote, juk išplėstinis sąrašas, ką galima atnešti į taromatus, yra tik tai tolima idėja. Na, taromatai irgi prasidėjo nuo idėjos, šiandien idėja, o rytoj va, pridavimas. Rytoj tikrai nebus. Čia užtruks, nes prekybininkai nenori nieko daugiau priimti taromatus. Apskritai dabar už pinigus galima priduoti tik kai kurią tarą ir automobilius. Taip.
Tai aš dabar kol kas tik renku ir kaupiu. O paskui, kai jau bus galima, nu, tai turėsiu tiek turto, kad pridavęs į taromatą galėsiu nusipirkti automobilį, tiesą sakant, na, jau tokį naudotą, todėl jį irgi pridosiu. O kodėl jūs visokią tarą renkate jai, jau dabar, jeigu jos dar nepriima? Aha, a kai pradės priminėti tokius daiktus taromatuose, tai niekas jų pamiškėse nebemėtis, o išmestus surinks. Čia veikia principas, kas pirmesnis, tas turtingesnis. Va, aš renku, va, šiaip šiandien pridosiu ateitį. Paprastai kalbant, bandau iš anksto užsimti rinkos dalį. Linkiu praturtėti. Ačiū. Nu, tikrai tikiu, kad sulauksiu to meto, kai priduoti taromatus bus galima, nu, daug ką ten. Senas šlepetes, nebaigtus valgyti pietus, nors man taip nebūna, nu, net nusibodusi augintiniai bus galima priduoti. Arba tokius, kurie ten, nu, per greitai veisisi. Jeigu kartais norėsit auginti namie porą triušių, tai, nu, kastruokit bent vieną. Nu, toks patarimas iš patirties. Kiš triušius į taromatą? Taigi jie nebijo. Jiems patinka. Nu, kaip triušių ola. Dar labai gerai, jeigu pradėtų priiminėti į taromatus obolius. Nu, kur parsivežė iš kaimo tos krituolius. O jie pradeda pūti. Arba ten cukinijas, kurios dar nepradėjo pūti, bet vis tiek reiktų priduoti, nes, nu, neslėpkim, nu, vis tiekgi nevalgysi. Palaukit, nu ką jūs čia šnekat, nu juk tada į taromatus mesime viską kaip į šiukšlių konteinerį. Nu tai ir ne mes mokėsime už šiukšlių išvežimą, o mums mokės už šiukšlių pridavimą. O, vau. Na taigi prie tokios tvarkos žmonės masiškai susitvarkytų savo sandėliukus, atlaisvintų užgriozintas laiptynės, ten balkonus, sutvarkytų pamiškės, nu taip garažų kokiu nors ten, pavyzdžiui, vat, iš tikrųjų sutvarkytų, nu jeigu dar kam nors liko, nes aš tai savo į garažą jau pridaviau. Nu, bet tai tikrai čia būtų tokia labai gera paskata apsitvarkyti. Ne, tas žodis. Visa šalis būtų švariai, gražiai, be šiukšlių, blizganti, kvepianti. Singapūras prie Nemuno. Tikra gerovės valstybė, jau nekalbant jau apie ekonominę naudą. Jo, pala, kokia ekonominė nauda? Žmonės gautų pinigų už savo šiukšlės. O tai reiškia, kad galėtų pirkti naujus daiktus, o tada juos priduoti į taromatą ir vėl gauti pinigų. Ekonomikos ratai suktųsi taip, kad negazdintų mūsų jokia infliacija. Man atrodo, sukūrėte tobulą planą. Čia net profesorius Kuodis neturėtų nieko prikišti. Jam tikrai nebūtų kada, nes nu, jisai tikrai rastų, ką prikišti taromatus. Pavyzdžiui, va, jūsų va, šitas va, pirštinės irgi galima būtų priduoti taromatą, nu, nes kaip nekaip pirštinė yra taigi, nu, tara, tik rankoms. Aš čia veisėjų turgui pirkau. Nu, manau, kad tokios vietos kaip veisėjų turgui išnyks, nes tos prekes bus tiesiog, jas lengviau bus sukišti į taromatą, negu laukti sušalusio ten pirkėjo. Išnyks veisėjų turgus? Tada ne, tada aš prieš. Ar jūs suprantate, kad Dzūkijoje yra tik tai dvi pramogos – linų kelias Druskininkuose ir veisėjų turgus? Ha, o kaip grybavimas? Čia darbas kaip žurnalistika, o dabar apie pirštinės. Ką? Neveikia, šitą galite irgi gal pasiimti. Į taromatą. Įdėkit į taromatą. Tu nebereikia apie pirštinės prifilmavimą užtektinai. Ačiū. Veisėjų turgus. Einu, aš irgi žadėjau sandėliuką susitvarkytai. Ai, nu šitas tegul pabūna. Šito Juozai nedokyta. Aš ne Juozas, aš Romas. Pū, teisingai. Aš Gaižauską labai panašu, kad tai kolega dirbam sako, kartu. Bet jie kvailiukai. Susipainioju kartu. Gerai, iki. Jo. Nu tai, no, gerą kliu... Šito, iki. Nu jo, tarų geru. Nesąmonė, prišneka. Veisėjų turgus išnykščia, nesąmonė. Dar grybus į taromatus priduočiai visiškai nesąmonė. Aš pabėgau. Nervai nelaiko, va. O! Gerbiamasis politologės Urski. Matot, kaip aš jūs kreipiuosi? Jo, pakalbėkim būdu apie valstiečių lyderio rinkimus. Valstiečių lyderio rinkimus. Jūs suprantat, ką šneka? Ten yra vienas vienatinis lyderis. Jūs paklauskit bet to Milino, Baškienės, Miliūtės, bet kuriuos paklauskit. Tik tai Širinskienės neklauskit. Taip, bet palaukit. Šiais metais Ramūnui Karbauskiui iššūkį metą. Žinokit, net užsirašiau. Giedrius Surplys. Čia ne jūs užrašė, čia jums užrašė tekstų rašytojai. Pats užsirašiau. Meluojus. Pats užsirašiau. Meluoju šunį. Pats užsirašiau. Skaityk dar, nes... Ai, nu gerai, į mane kamerą. Gerai, ką jūs ten perskaitėt pas Giedrius Surplys?
Gedrius Surplys. Bet aš taip ir sakiau. Tai kas jis toks? Šitas žmogus yra ir buvo visur, kur reikėjo Karbauskį. Reikėjo, kad būtų vidaus reikalų viceministrų. Buvo. Reikėjo, kad būtų žemės ūkio ministrų. Buvo. Reikėjo, kad būtų premjero komandos narių. Turbūt irgi buvo. Taip buvo. Nu, o dabar tapo Karbauskio oponentu ant pirmininko rinkimų. Nu, tai vat, jūs viską ir pasakėt, kai reikėjo žinoti apie tą Giedrių Svirplį. Surplį. Aš į eilinį jūsų manęs pataisimą atsakysiu eilėmis šitaip. Pelė, užsičiaupkit plys. Aš ir pasakiau Svirplys. Surplys. Juk gal koks ir skirtumas galų gale. Žmogus tyliai ramiai savo čirpia kažkur kampe kaip Svirplys, kol Karbauskis renkamas. Gal iš tikro ir jūsų tiesa. Kad net pats Giedrius paklaustas, ko jam nepatinka gerbiamas Ramūnas, atsako, kad viskas puiku su to Ramūnu. Nu tai ir vot. Nu, tai jokių klausimų ir nebelieka. Ir Svirplys gauna pasvirtą. Surplys. Nu koks skirtumas. Ir Ramūnas galės pasidžiaugti, kad kaip tikras žemės ūkio agro asas laimėjo bitvą prieš kenkėją Surplį. Svirplį. Apelė įsidūrė pati dabar, ašgi pasakiau Surplys, o jūs pats pataisėt, kad Svirplys. Puot jūsų, puot jūsų. Raminkitės. Tai kame bajeris? Pū, dar kartą. Tiek to. Baigiam šitą temą, to jūs kiekvieną kartą ir svirpsit man po kiekvieno mano pakalbėjimo. Nu gerai, galim pakeisti temą, kada man skolą gražinsit. Mauzeriukai, o kaip ten valstiečių lyderių rinkimai, jeigu išsamiau? Mauzeriukai. Nusivalykit, jums bėga. Bėga. Čia prie skolos prisipliusuoja šitas visas dalykas. Tai gal terminą kažkokį jau nustatom artimiausią metavai? Jūs kai būna saulėkos... Aš paprašysiu gerbiamo direktoriaus, kad kai algas pervedinė, aš jam parašysiu raštą, kiek pats man skoloj, ir kad vestų ne pačiam, o man trupų viską pervestų. Jūs kaip sniego senis po morės sudeginė. Man reikia jūs ant trumpą pavadėlio laikyti, žinoti. Aš ne šuniukas koks tai jums. Tai darykit išvadas, arba rytoj atnešat bent dalį skolo. Užsičiaupk, užsičiaupk. Aš palieku. Nepalik! Karaulas, neturim peliuko studijoj. Kur liepona, bangelę savo geną. Ten, kur per amžius buvo Sūduva, Kybartų miestas sau gražiai gyvena, įkurtas Bonos Sforcos kažkada. Per Kybartus veda senas kelias, kuriuo kadaise ėjo knygnešiai, į Karaliaučių Varšuvą Birbalį. Iš čia puškavo andai garbežiai. Čia smetona ant Lieponos pakrantės, iš prezidento tapo tremtinys. Ir sako Leninas Kybartuos lankės, kai čia trumpam sustojo traukinys. Gal tiesa, o gal ir išgalvota, nesuganysi gi kalbų visų. O štai Turgenevas tai pašarvotas, Kybartų cerkvei buvo iš tiesų. Svarbu keliai, bažnyčios sportas menas, tačiau svarbiausia žmonės visada. Garsus įsisakas Levitanas, Kybartų vaikas, ne, čia ne klaida. Kaip ir Ingrida Kartavičiūtė, tik nesakyk, kad jūs tu nežinai. Taip, taip, tai ir Valinskienė Ingutė, kurios klausaisi jau seniai, seniai. Kybartų kraštą kažkada užklupo pati stambiausia Lietuvos kruša. Čia Lietuvos pats pirmas fūlės klubas, lyg šiol gražiai vadino sveikata. O kai vyrai ėjo žemių kasti, tai rado seną tunelį, kuris mums sako, kad čia gali atsirasti ir gintaro
garsusis kambarys. Šiuo išstojimu norime pasakyti, kad šiandien laida baigėsi. Užtat rytoj mūsų laukia ypatinga diena, Mindauginės. Mindauginės, šiaip tai Liepos 6 buvo. Ten buvo karūnavimo diena, o rytoj yra oficiali karaliaus Mindaugo vardo diena. Čia kaip Jono diena yra Joninės, kaip ten Petro diena Petrinės, taip vat gerbiamo Mindaugo yra Mindauginės. Nu gerai, tai rytoj tikrosios Mindauginės, tai pažiūrėsim, argi įgyvendintas Nausėdos planas dėl pasiskiepijusių žmonių. Visiems iki, o jums, ministrė Dulkį, gal ir viso gero.